Ai, komentaras yra toks, žinot, kovojom, tikrai, manau, galėjom laimėti šitas rungtynės, tikrai galėjom laimėti. Esmė, kai mes ir vakar ruošėmės, ir šiandien ruošėmės, kai liks kokie, nu, aš galvojau, kad anksčiau reikės, bet neblogai pakeitėm gynybos sistemą ir tikrai čia būtų suveikus. Pakeitus gynybos sistemą, maži žmonės absoliučiai 3 kartus suklydo. Ir mes nuo to gavom 8 taškus. Ar 7, 1-3 taškai. Realiai tai buvo ryškiai po mūsų klaidų. Kitas dalykas dabar taip galvoju, gal galvos neveikė tada. Bet, sakau, mes ir vakar šnekėjom, ir šiandien ryte buvom, ir ten tikrai geras variantas gynybos, kur tikrai varžovai būtų tikrai, kaip sakant, pasimetę. Bet, sakau, galas toks susiklosti, kad viskas Morisas paleistas į kairę, kur niekada laksos, ten, sakau, visi taškai iš klaidų, absoliučiai. Nu, bet gal vis tiek patekitas esat prieš Europos taurės komandą, žaidėt, nu, kaip lygus lygiai. Aš pradžioj sakiau, mes tikrai neblogas rungtynės, aš manau, geras sužaidėm. Tik tai visą laiką šitas dalykas labai, kaip sakant, taip pat gaila, kai vat paleidė gale namie tokios rungtynės. Visą laiką būna. Norisi tokias rungtynės turėti. Nu ir aišku, vienas dalykas, mes turim 12 taškų, reikia žmonėm palisėti, mes išleidžiam ant keitimų žaidėjus, mes iš karto gaunam į niuksą. Iš karto. Turbūt žinot, apie ką aš neku ir nežinau. Labai skaudžiai jaučiasi tie dalykai žaidime. Gal trečią pusę kėlinio 3 taškus buvo pelnę baudom. Gal ir jie išlygino, ir tada tik atėjo reklaminė petrukėlė, gal reikėjo anksčiau minutėj. Tai mes apie tai galvojom, bet esmė, kad mes negavom taškų labai greit. Mes per 5 minutės įmetėm 3, jie įmetė gal 12 ar 11. Tai ten nebuvo toks, mes galvojom, bet nebuvo tas dalykas, kad mes tuos taškus gavom, kaip sakant, iš savo klaidų. Gynybo lyg tai normaliai, puolime mes laisvi įsimetėm, visus metimus paprasčiausiai mums nesujo tie dalykai. Tai mes galvojom, bet žinot, kaip sakau, gal reikėjo, bet tas minutės visą laiką galvoju, kad 4. kėliniui bus dar sunkiau, nes jėgų nebus. Tai aš tas prie mūsų rotacijos, aš visą laiką stengiuosi kažkaip tas minutės tokias, nes, nu, mums tikrai, nu, turbūt kiekvienam žmogui aišku, kad mums trūksta bent vieno žaidėjo. Nu, mes visose rungtynėse galą paleidžiam, bet kur mes žaidžiam. Nu, mes paprasčiausiai, aš sakau, gal tas dalykas buvo ir mano klaida, kad likus 5 minutėm ta pasikeis gynyba. Tai aš tiek suprantu, kad žaidėjom į galvas netėjo tas dalykas. Klaidos gynyboje, sakau, reikėjo gal reaguoti atgal, bet, nu, yra kaip yra. Žaidėt gal netikėtai varžom greitai, ypač per 1. kėlinį. Jo, šiandien. Trumpas pozicijas, bet atrodo iki galo kaip ir jėgų beveik užteko, viskas ant plauko kabojo. Taip atrodo, tas jėgų užtekimas, kaip iš šono pasižiūri, tai žaidėjai jau nuveina į kampą, žaidimas vyksta atsitvėrimas va gale. Situacija buvo, kai mes sutarėm, visai ne tas žaidėjas atsidūrėte. Esmė, kad... Nu, turime šitą dalyką, turim tokį dalyką, galvoju, sakau, tik tai esmė, kad nėra žmogaus ir treniruotėse nėra pilnaverčio to sparingo, kaip vadinasi. Tu treniruotėse žaidi su jaunais žaidėjais, stepautą darai, juos su stepauti, jie neįsimeta kamulio. Ateina geresnis žaidėjas, nu, mums to trūksta. Trūksta to žaidėjo kokio, kad mes jaustum, kad mes darom klaidas, nespėjom. Nu, tokios į treniruotės buvo, supranti. Nu, Šarūno Vasiliausko nepavyko pasikviesti, ar gal yra, esat numatę, jau nusižiūrėjo kokį žaidėją? Aš galvoju, šitą klausimą reikia komandos vadovybei. Aš jau 2-3 mėnesius. Čia ir buvo ir žaidėjų, viską... Bet yra, nu, kažkoks variantas, ar dabar nėra konkretų? Panašiai. Aš jau sakiau, kad yra tų variantų prieš mėnesį,
prieš dvi savaitės, nu kas iš to, kad aš sakiau, kad yra tų variantų. Tai dabar nenoriu sakyti, kad čia yra tų variantų, nėra. Čia turi komandos vadovybė nuspręsti. Žaisim, nuspręsti nereikia, žaisim tokią komandą, tik tai aišku gaila. Gaila vyrų, nes nu, kuo toliau, mums bus to sunkiau. First of all, I want to congratulate to coach Šeškus to become grandfather. And of course for Edvinas and all the best for Šeškus family. About the game, I expected that we will be, we will be out of the rhythm, but in offense, not in defense. We didn't play, we didn't practice, but how we played defense was terrible. You will translate or continue? Yeah. Okay. And just one quarter we played defense like we supposed to play. Third quarter they scored 9 points on us, and that was main reason because we won today. Very important win for us. First half, Jonava scored 50 points. What was the bad in defense? Everything was bad. Everything was bad. Bičkauskis made 17 points. I don't know how many layups, easy layups. After that, for sure, when you have confidence, you will score. We will score some threes. We didn't stop their transition. We make too much and one fouls. And also third quarter they scored 29 points, so it's not just about three quarter we were terrible in defense. And the reason, I don't know. If I know, we wouldn't play like this. So we must be much more better defensively if we want to do something this year. What happened to Željko Šakić? He will have. Final exam on Monday. Situation is like not looking good. Problem with the knee. Now it's like very optimistic. It's like 2-3 weeks. Not optimistic. I want to think about that. I don't want to think about that. So we will know more on Monday. Mm-hmm. Yeah. Team Jonava was in second place, now your team in second place. How can you describe team Jonava? Did you surprised they played very good? No, I'm not surprised because that team know how to play basketball. They are the only team in league who are not pick and roll oriented team. They move the ball, they know how to use the screen, they know exactly where is their advantage on low post. They are smart, they are not selfish, so for me, for sure, they deserve that place on LKL standings.